Svarbiausių kelių Nemuno ir Neries santakoje senovę mena Kauno gynybinės pilies liekanos. Pirmą kartą rašytiniuose šaltiniuose Kauno pilis paminėta dar 1361 metais, o po metų gausios ir gerai pasirengusios kryžiuočių pajėgos, ginkluotos moderniausiais to laikmečio pilių griovimo mechanizmais, šturmo bokštais, sienodaužiais ir mėtyklėmis sulygino senąją pilį su žeme. Šio mūšio trukusio ilgiau nei mėnesį pėdsakus, degėsius ir strėlių antgalius archeologai aptiko pilies teritorijoje. Kunigaikštis Kęstutis ir jo brolis Algirdas tąsyk nepajėgė išgelbėti apsuptos Kauno pilies, jos įgulos ir vado Kęstučio sūnaus Vaidoto. Šiandieną pilies lankytojai pietinėje jos pusėje apsauginio griovio apačioje gali išvysti dar pirmosios aptvarinės pilies liekanų fragmentus. Antroji Kauno mūrinė pilis pastatyta tik Vytauto valdymo metais, veikiausiai pačioje 15 amžiaus pradžioje. Tai buvo pilis galėjusi atremti artilerijos pabūklus, tačiau po Žalgirio mūšio ji prarado savo strateginę funkciją. Pilis tapo administraciniu centru, kuriame apsistodavo didieji kunigaikščiai. Livonijos karo išvakarėse pilis iš pagrindų rekonstruota, pastatyta bastėja, pakeistas šaudmenų angų išdėstymas aptvarinėse sienose. Deja, bet bėgant laikui pilis pradėjo irti. 1611 metais nuvirto vienas bokštas, o 17 amžiuje Neries vandenis pasiekė pilies sienas ir pamažu nugriovė šiaurinę pilies dalį. Griuvėsiai simta rūpintis tarpukariu. Pirmą kartą pradėti archeologiniai kasinėjimai bei konservavimo darbai. Dalinis restauravimas bei tyrimai buvo tiesiami ir sovietmečiu. . 2011 metais pilis buvo iš dalies restauruota, o kai kurie fragmentai rekonstruoti. Rekonstrukcijai pasirinktos modernios statybinės medžiagos siekiant neklaidinti lankytojų ir aiškiai parodyti, kas yra autentika, o kas rekonstrukcija. Iki mūsų dienų išliko pietinė pilies dalis su pietrytiniu bei pietvakariniu bokštais, pietinė siena ir rytinės bei vakarinės sienos fragmentais. Šiuo metu pilyje įsikūręs Kauno pilies muziejus, o prieigose kasmet vyksta kultūriniai miesto renginiai. Bene pats populiariausias vasaros metu operetė Kauno pilyje, sulaukianti tūkstantinės šio muzikinio žanro gerbėjų minios. Greta pilies žaliuoja ir Santakos parkas, kurio krante galima įbristi iš karto į dvi upes – Nemuną ir Nerį, arba pasižvalgyti į jų santaką nuo Popiežiaus kalnelio, kur 1993 metais šventasis mišes aukojo popiežius Jonas Paulius II. Tiesa, žmonės vis dar kalba, kad virš pilies griuvėsių skraidantis juodvarniai tai mūšiuose žuvusiųjų sielos, kurios iš aukštybių dabar vis dar saugo pilies prieigas. Tad nepraleiskite galimybės ir aplankykite šimtmečius menančią, istoriją pulsuojančią Kauno pilį.